Elektromobilių lenktynių taisyklės paprastos. Startavus Vilniaus Gedimino prospekte, finišuoti Klaipėdoje, du kartus sustojus ir prisukus kuo daugiau kilometrų. Įkrovimo laikas įtrauktas į bendrą 6 valandų važiavimo trukmę, o greitai lėkti neleidžia globalinė padėties nustatymo sistema. Neplanuojantis žmogus turbūt elektromobilio pirkti negali. Įsivaizduokit, kad turit automobilį vidaus degimo variklių, kuriam lemputė dega visada. Tai vat, jeigu jūs esate toks, kur išsigandote, kad lemputė užsidegė, turbūt elektromobilio nepirksite. Bet, aišku, dabar jie visi tobulėja, gerėja, tai planavimo mažiau. Ir Lietuvos atstumais jau yra lengviau važiuoti ir galima nebeplanuoti. Bet va, kaip ir parodė šitas lenktynės, ir manau dar parodys iki vakaro, reikės planuotis įkrovimą, reikės planuotis gerą maršrutą, gerą greitį ir tinkamą laiku atvažiavimą į finišą. Pirmą kartą elektromobilių lenktynėse dalyvavusio vilkiko Volvo FH Electric ekipažas finišą Klaipėdoje pasiekė be papildomo įkrovimo. Tiesa, sunkvežimis važiavo be puspriekabės. Skaičiuoto ir baterijų naudojimo, kaip pasakyti, stebėsina, būklė stebėsina, įsipareigojimas klientui, kad šitas sunkvežimis tarnaus numatytą atstumą arba laikotarpį. Neprarandant tam tikro baterijų lygio. Elektrinio sunkvežimio galimybės domina gamybininkus, logistikos specialistus. Turim savo elektrinės stotelės ir turim saulės baterijas pasistatę parką. Tai automatiškai ir galvojam tą variantą, kad reikėtų panaudoti ir krovinį transportą. Lenktynės sunkino stiprus vėjas, lietus, tačiau nuotaikos nesugadino. Mieste galima su pilnu deklaruoja 420. O už miesto apie 170. Su meile, taika ir elektra. Tik vienas ekipažas lenktynių nebaigė. Likus 3 kilometrams iki krovimo stotelės baigėsi elektra. Norint elektromobiliu nuvažiuoti gamintojų deklaruojamą atstumą, reikia gerokai pasistengti, skaičiuoti ir planuoti. Reporteris Valdas Juozas Vilūnas.